čia aš, Simutė. Jo, Simutė. Esu Maksima ir radu... Taip, pasidėjau kaukę. Ant nuosės negalima. Ką? Gerai, išvarė mane. Bet kas čia gerai. O, blizgučių reikėtų man. Aš čia rodu į vieną žaisliukų, blizgučių. Tokį. Lendu burnu, viskas. Gražu čia, bet... O, žvakės. Žvakės ir vazos man patinka. Gražu. Kas čia? Čia žvakėda. Žvakidas tai nelabai gal, bet kalėdas, o dėl jų aš nemirštu, bet alpstu, nealpstu, bet suvenyrai ne, tokia fanėjau vis tiek, bet irgi, bet šiaip suvenyrai va toks, pažiūrėjau, pasidėti gal gražu, bet tokį bulvių maišą, jeigu riešutų tų graikinių, kas padovanotų, tai būtų vau, geras. Sveiki, dar kartelį, jau dabar iš namo filmuoju, jums pažiūrim, telpu jo į ekraną. Aš vienu žodžiu, gavau tokius tris lūpdažius, bet apie juos biškį vėliau. Tai norėjau pasakyti, must apsišikčiau šios laimės, jeigu man padovanotų, kas tokį maišą graikinių riešutų. Tai gerai, žiūram. Oi, čia man būtų gerai pasidėti, bet... Filmuoju. Kur čia ta kamera? Ai, va, tokį ta... tokia nefokusai. Tokia spalva. Viena. Ai. Kita. Ai, tai palaukit. Kita. Gal aš pasidėsiu, kuriu tada sugrįšu. Radu vanko pasidės. Kita, va, tokia spalva. Va. Tokia. Ir dar viena. Tokia neįprasta spalva tai bus, tokia va balta, su blizgučiu jinai, tik aišku jums čia nesimato, va. Tokias trys spalvas ir su šita spalva pasidažiau nuo ryto lūpas. Tik atsakė, laikiaus ant šito stonyt. Ja, tai galit matyti, lūpos nenusivalę nekiek. Ir sukaukia labai gerai. Nesivalo tas lūpdažis. Tai su šito aš, jeigu matot, tai tikriausiai tiek. Tai norėjau pasakyti, žinokit, aš esu Simutė, ne Onutė, nebevadinkit manęs Onutė.
Buvo taip šalta nuo ryto, dabar taip karšta. Nu, nesmė. Tai va. Šitai, gali parodyti, kai ėjau vokti eglutės kokias, va. Eglutė pasipašiau šitą. O, karšta. Nu, nes. Biškį pirkaus, biškį apsipirkau. Nu ir gerai, viskas su jums buvo. Simutė iš Onutės vlogų, bet Simutė, nepamiršk, Simutė. Karoč, labą vakarą, sveikinu su jums vakartė. Juk filmavau, tikriausiai, norėjau parodyti, kaip nesėkmingai nulipau nuo laiptų. Dabar čia, aišku, va, niekia, bet susitrinkiau smarkiai. Ai, tu savo labai. Ir čia va, matot, labai skaudai. Nuo laiptų nukritauti, tai. Ir tai gali būti ne kažkam, bet nežinau, bus matyt. Nu, nusipirkau lempą naują. Nauja, kad šviesa būtų. Tai čia šviesa. Jo, labai šviesu. Dar norėjau parodyti jums kai ką. Eglutai, ką aš darau, ko aš nemėgstu ir taip toliau. Tai, nu, čia jau lemputės, nežinau, sugedo toj vietoj. Ta. Ir parodys glenda jau nebešviečiu. Tai va, nu, čia nesimato dabar, bet kojas, kad uždengti, aš niekada nemėgstu palikti, mėgstu, kad, nu, bliskučiai būtų, bliskučių labai daug būtų. Tai va, o taip, tai man tie kaspinai labai patinka, labai gražus, o ką raudons. Auksinius, bet labai gražus. O ten, nuo laiptų. Nu, čia kažkur vežiu. Iki ten, vėl. Nenoriu nukristi vėl. Nu, tai gerai. Kuris? Labą rytą, aš čia paskutinis mano video, aš per jumis netekau nei šuns, nieko nepaturiu. Karoči, ačiū jums labai, jūs labai esat tikrai geri ir naudojat, keliat mano vaizdo įrašus į TikTok'ą kažkokį. Ar aš... Prašau, ar aš leidau, nei aš prašau, nei aš leidau, nei jūs neturit, nei jokių teisų. Ką jūs už mus darot? Aš tokia atvira nuoširdė su jumis, o ką jūs darot? Eikit jūs, ne. Čia paskutinis mano video, tikrai paskutinis. Ką jūs padarot, žmonės, aš nežinau. Karoč, negali net savimi būti, net, ne. Kaip iš tavęs dargas, kaip ką, kas gali, kas netingitas ir dargas. Aš nežinau, man gaila, kad čia vien tik jūs kalti esat, aš tik. Per jumis, aš nebekelsiu per jumis, čia jūs kalti, jūs, ir tikrai ne aš, o jūs, ačiū jums labai ir viso gero.